Gerbėjus Kristui, gerbėmėjai, sekmadienis jau ateinantis yra antrasis advento sekmadienis. Na ir girdėsime švento rašto skaitinius iš pranašo Izaijo knygos. Pranašas Izaijas sako, viltį tokia suteikia, kad bus kažkas tai tokio ypatingo. Sako, išiesis kelom išauks atžala, iš jo šaknis išdygs atžala, ant jo ilsėsis viešpaties dvasia, išminties ir supratimo dvasia, patarimo ir tvirtumo dvasia, pažinimo ir maldingumo dvasia. Jis bus kupinas viešpaties baimės dvasios. Ir kad ne tik tas, kas ateina, kas ypatingas asmuo ateina, sako, jis ne pagal išorę ateis, ne pagal nuogirdas spręs. Teisingai jis teis mažosius, nes šališkai spręs šalies vargdienių bylas. Savo lūpų lazdais ištiks smurtininką, burnos kvėpimų užmiš piktadarį. Teisingumas jo klubo diržas, ištikimybė jo strėnų juosta. Tai štai toks labai svarbus lūkestis, kurio žmogus kiekvienas savo širdyje yra kupinas. Kad štai teisingumas būtų mūsų, iš tikrųjų, tiesiog tarpusavį įgyvendintas. Teisingumas būtų tiesiog mūsų pamatas gyvenimo. Ypač to, reiškia, žmonės nori tie, kurie yra nuo kažko nukentėję, nuskriausti, patyrę įvairiausių gyvenimo negandų. Taigi, ir Evangelijos štai pagal Matą, girdėsim istoriją apie Joną Krikštytoją. Jonas Krikštytojas kviečia labai aiškiai, atsiverskite, nes prisiartino dangaus karalystė. Tai labai įdomi, reiškia, teisingumas, dangaus karalystė ir ne tik, reiškia, dar šitas evangelistas, Jonas Krikštytojas kviečia, sako, tiesiog ne tik atsiverskite, bet kviečia pakeisti gyvenimo kryptį, gyvenimo stilių. Sako, angių išperos, kas jūs pamokė bėgti nuo besiartinančios rūstybės? Vėlgi kalba apie teisingumą ir apie tam tikrą bausmę. Bet ta bausmė gali ištikti ir ištiks tik tai tuos, kurie kažko tai gyvenime nepaisė, kažko nesuprato arba elgėsi netinkamai. Tai todėl ir labai svarbus tas momentas yra atsiverskite. Dabar ką tai reiškia atsiversti? Pakeisti gyvenimo kryptį. Nes ateina, sako, aš jūs krikštiju vandeniu, kad atsiverstumėte, bet po manęs ateis galingesnis už mane, aš nevertas jam niekurpių nešioti. Jisai krikštys jūs šventąją dvasę ir ugnimi. Tai mes kartais žvelgdami į tą šventą raštą, mes kartais tiesiog išsigastam, galvo, kad Dievas yra baisus, toks šoks tai baudėjas, teisėjas, ir čia reikia kažkaip pašiurpus gyventi, arba dar geriau nuo to Dievo bėgti, slėptis kažkur, tai arba nepaisyti ir tiesiog kažkaip tiesiog savo tą požiūrį susiaurinus, tiesiog kažkaip tai susikurti savo pasaulį, iš tikrųjų yra ne taip. Kalba yra apie Dievo gailestingumą ir apaštalas Paulius laiške romiečiams ir sako, žiūrėkit, visa, kas kitados parašyta, mums pamokyti parašyta, kad ištvermė ir raštų paguoda turėtume vilties. Taip, kad iš tikrųjų ir ne tik, sako, ištvermės ir paguodos Dievas teduodams tarpusėje būti vienos minties, Kristaus Jėzus pavyzdžiui, kad sutartinai vienu balsu šlovintume Dievą mūsų viešpės Jėzus Kristaus Tėvą. Dabar kodėl jį šlovinti reikia? Todėl, kad jis yra gailestingumo Dievas, kuris kviečia mus iš tikrųjų pakeisti gyvenimo kryptį ir pakeisti gyvenimo kryptį link Dievo ir pasitikint, kad tikrai teisybė, teisė bus atstatytos, kad tie, kurie pažeminti, prispausti, ras paguodą, kad tie, kurie pučiasi labai didžiuojasi ir kitus engia, iš tikrųjų tai savo kasą duobę, ar taip galim sakyti. Žodžiu, kalba yra tokie labai tokie baziniai momentai, kokie yra. Dievas kviečia atsiversti, nes kad nuodėmė mums nevadovautų. Ir Dievas mato mūsų silpnumą, tas irgi labai yra svarbu, ir į tą silpnumą ateina. Ir mūsų menkos pastangėlės šį bei tą pakeisti, tiesiog pakeisti savo vertybės, jau duoda rezultatą ne todėl, kad mes kažką tai ypatingo pasieksime, bet todėl, kad Dievas yra geras ir jis ateina į mūsų tarpą, ateina kaip. Kaip ateina štai, vėlgi prisižiūrėkime šventą raštą, jisai ne tik ateina, jis krikštė mūsų šventąją dvasę, jisai suteikia mums dievišką buvimą. Čia yra pagrindinis dalykas, tai ne baimė mums turi dominuoti, bet supratimas gilesnis, kad jeigu aš renkuosi, neteisybę, smurtą, melagystę, vagystę, tos dalykus, kurie galbūt labai čia artimo metu man suteikia ir kažkokio tai galios pojūtį, ten naudą kažkokią, bet tie dalykai, kurie greuna iš tikrųjų teisingumo dorybę, greuna tarpusavio santykius, kurie žlugdo žmogų,
kurie tiesiog yra tokie, nu, kaip pavadinti, tiesiog neatspindi nei artimo Dievo meilės, tie dalykai yra greunantis. Tai jeigu aš tos dalykus renkuosi, aš tikrai pats savo kenkiu, tuo tarpu Dievas leidžia ir kviečia mane pakeisti tą gyvenimo kryptį ir pasirinkti dalykus, tai yra tiesiog teisingumo, Dievo meilė, artimo meilė. Ir tie dalykai tikrai duos vaisių, nes pats Dievas to nori. Tai kitaip tariant, ne baimė man turi dominuoti, ir santykė su Dievu ne baimė, ir santykė su žmonėmis, bet atjauta, savęs meilė, iš tikrųjų tikroji savęs meilė, kad Dievas mane myli, jisai nenori, kad aš murdėčiausi nuodėmės purve. Bet atvirkščiai jisai kviečia, atsiverskite, pakeiskite tą savo primityvų mąstymą. Taip, tai galim pasakyti, nustok taip primityviai mąstyti, kaip tiesiog taip gyvuliškai mąstyti ir mąstyti kaip Dievo žmogus. Ir tikrai tada štai įskrikštė, sako, šventąją dvasiai rūgnimi. Bet išvietyti, ta prasme, kaip pelai mes pusėm išsijoti, kad tikrai pamatytume, kas, ko, kieno pasirinkimas, ko buvo vertas. Sako, jo rankoje vėtiklė ir jis išvalys savo kloną. Tai bijoti reikia tada, kai pasirenkam netinkamai. Bet šiaip tai santykė su Dievu nebaimė yra pagrindinis motyvas ir nebaimė yra variklis. Aišku, pagarbi Dievo baimė, tai yra prieš Dievo didybę, tai čia kas kita, bet pagrindinis variklis yra Dievo gailestingumas, Dievo meilė, gailestingoji Dievo meilė, nes Dievas mato mūsų skurdą žmogaus paveikto nuodėmės skurdą, todėl jis yra ateina, taigi vėl štai sako, ne pagal išorę teisė, ir pakeis viską, ir pasikeis pasaulis, žiūrėkit, sako, tuomet šalia vilko patilps eriukas, leopardas gulės prie aužiuko ir taip toliau. Taigi naujas pasaulis, nes Jonas Krikštytojas ir ką sako, tiesiog atsiverskite, nes prisiartino dangaus karalystė. Taip, o kas čia labai plati savo, kad dangaus karalystė, tai Dievo artumas mums. Dievas mums yra savas, Dievas yra arti ir čia yra pats pagrindinis dalykas. Tai čia turėtume visą akcentą savo minčių fokusą nukreipti, Dievas yra arti. Ir Dievas yra mums nesvetimas, bet Dievas mums yra savas. Tai čia pagrindinis gyvenimo motyvas, Dieve, leisk žvelgti tave naujai, leisk žvelgti tave su meile, su pasitikėjimu, kaip galestingą Dievą. Na ir pataisyk mane, kad nesuklyščiau, neprarasčiau gyvenimo su tavimi, nes tavo artumas yra Dievo karalystė. Amen.